Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Lietuvos ryto krepšinio arena. Trečiąjį kelinį sužaidė Rimo Kurtinaičio kapela, kai pelnė 40 taškų per vieną ketvirtį. Presingas visoje aikštėje. Ir perimtas kamuolys. Provas taiko vadinamą į stepautą, niekas nepadeda. Ir taškai yra įskaitomi. Manau, kad Žalgiris pateko į Eurolygos finalo ketvirtą ir patenkinti ir vilniečiai tikrai, manau, bus Bobrauskas. Buvusios komandos krepšiai sūdo antrą tritaškį. Lukauskio taškai. Lekūnas. Įspūdingas Tomo Lekūno prasiveržimas. Dino Lisevičius. Tiklus jo perdavimas ir Deivido Sirvydžio. Pirmieji taškai. Ir Petersona. Medinas pats nusprendžia atakuoti. Rytas šiame kelinėje netgi gali peržengti 60 taškų ribą. Deividas Sirvydis. 63 taškus pelnė Lietuvos rytas, praleido 37. Ir Steponas Babrauskas. Lietuvos rytas komanda dėl traumos gydo. Oi! Bobrovo gražuolis perdavimas pro nugarą. Ir Mauro Kepalidis. Džonas Mauro Kepalidžiui. Kaip atsainiai ginasi. Kelinių pirmauja prieš nevėjį. Kodo blokas Galeckui. Giedraičio 3 taškai. Yra pelnė 6 taškus. Pasvalio klubo puolimo lyderį šį sezoną. Jo mantas klaidino Manigą. Pats galėjo baigti ataką, tačiau nepagailėjo kamuolio Mockevičiui. Jo mantas pučia Lekūno mestą kamuolį, bet Balašovas. Raitis persmeta kamuolį į dešinę ranką. Jomantą. Bandu nusistumti Jomantą ukrainietis, nepavyksta. Ir Viačeslavas Bobrovas. Galeckas. Yra dešinerankis. Echodas 2 taška ir pražanga. Taigi šansas pelnyti 110 tašką. Rungtynės 110-68-42 taškų persvarą laimė visiškai pelnytai Lietuvos rytas.